antrose rungtynėse rodome charakterį. Ta prasme, pradėjom gerai, namų darbai buvo gerai padaryti. Ir antram kelny net keista, atrodo, 53 taškus įmetė, bet gavosi taip, mes prametėm iš pokrepšio gal 4 kartus, 4 baudas. Ta prasme, tokie biški, nu, kaip čia pasakyti, būna gyvenime, tu prameti laisvus metimus, aišku, ten Pavelka maišėsi, negali sakyti, jis irgi darė tą darbą neblogai, bet vis tiek Mindaugui ten, nu, vieno daugio žmonės abudu pramest ten 3 kartus, 3-0 jau buvo iš pokrepšio ir, sakau, 4 baudos dar, ten Lukas prametė ir toks lengvas dušiukas maždaug prametė ir mes gavom ten keletą greitų atakų. Ir toks nueina tie 6-7 taškai ir tu kažkaip tai taip ir bandai treneris duoti tokius patikimus dalykus, bet kas gali būti patikimiau, negu žaistas kamuolys iš pokrepšio įmetimui. Ir toks pradedu ir aš krapštyti galvą, povelniu, kas čia dabar per še, žinai. Ir vat jie tą tokį, nu, nenori sakyti, kad laimę pagavo, bet nu, tikrai mes neužsibaigėm tiesiog savo susikurtų situacijų, labai gaila, ir iš pokrepšio, čia ne 3 taškai kažkur. Tada tas nervingumas atsirado, antroje pusėjegi reikėjo pradėti bandyti, aišku, dar vienas dalykas reikia pripažinti, vėlgi jie nepatogų tą 5 labai mažą išleidžia. Su Watermanu, paskui iš visų gailim 5 pozicijoje. Nu, mes matėm, šiek tiek žinojom, šiek tiek ruošėmėm strategiškai, ką leisim. Nes jie tą patį darė su Jonava, bet, nu, tikrai nelengva. Mindaugas nebetinka, Achmedas truputėlį dar jam, nu, tokios dalykus pagauti, visus susirinkti čia strateginius ir kaip reikia, dar irgi jam reikia laiko šiek tiek, tai gavosi, kad tu turėjai žudyti Saulių Kulvietį veteraną ir ten, nu va, ir po truputį pradėjom grįžinėti, aišku, vėlgi pradėjom spausti. Toks truputį, sakau, mokinomės iš geriausių, iš Žalgiris Milanas, žinai. Tai ir jie šiek tiek pasimetė, prarado tų kamuolių, taip keista buvo, kad tarsi neišsidėstė kažkur, pas juos atsirado panika, bejonė, saugojimas to rezultato, ir mes pasivijom. Iš tikrųjų kažkaip tai abejonės, kad kabinsime, nebuvo visiškai rungtynėse, bet tikrai buvo nemažas skirtumas, kad, sakykime, grįšime į rungtynės ir dar galėjom užsibaigti pergalingų metimų, kur Jerry Blake'as, kur metė mūsų lyderis laisvą vidutinį. Tai tikrai taip šiek tiek buvo man abejonių, jeigu asmeniškai sakau atvirai, nes tikrai buvo per didelis skirtumas jiem atiduotas ten buvo. Ir jie tikrai kovėsi, jie laikė, jie stengėsi, mažų 5 mums buvo sunku juos sugaudyti, 3 taškai. Bet iš tikrųjų gerai gal, kad atakavom tuos žmonės, kuriuos reikia, ir išsibaudavo jie, ir Watermaną atakavom, ir visus tuos, kuriuos tam pagrindiniai žaidėjai būjai, ane, mes irgi norėjom, kad jį išimt vis. Tai kažkaip tai tas planas galų gale irgi atėjo, gale viskas sugriuvo į mūsų pusę. Tai, bet aišku, vyrai kovėsi, charakteris čia šlovėjams. Kalbant apie kovingumą, turbūt vienas iš labiausiai tokių pagirtinų pavyzdžių, ypatingai 4 kelny Tauras Jogėla, kur matėsi tiesiog lipo ten per galvas, ėmė kamuolius, vertė taškus, net neįmesdavo, įversdavo. Tai gal kažkiek keletą žodžių apie jį ir taip pat iškart paklausiu to pačiu metu, bent jau plika akim žiūrint iš šono, kažkaip atrodė ir tas pats, sakykime, Šekas Bukenanas gynyboje bent jau individualiai buvo irgi nusiteikę šiek tiek kitaip ir priėmė tą iššūkį dengti varžovų mažiukus beveik 40 minučių. Taip, Tauras yra mūsų tų kovingųjų sielų vedlys. Tai jis tikrai tas, kuris mūsų užkuria, net Saulius per minutės patrukėlę, sako, davai, sako Taurai, sako, užvesk visus šimus, taip, nu, maždaug irgi įkreipėsi, nes jisai tą savo ekspresiją, savo kūnų, savo rodymų visų, tai, nu, čia kaip virusą paskleidžia komandų ir visi taip tada kabinasi, tai jisai toks yra. Jisai mūsų tas toks, nu, charakterių vedlys, nors negaliu pasakyti, Lukas irgi labai gerai dirbo ten rankomis, greitos rankos, viską, bet jo ta natūra kitokia yra. Žinot, jis toks Ramūnas, Ramuolis, ta visa povyza savo, tai va, nors matau, kaip vidu jis nori, džiaugiasi čia dabar po rungtynių, šokiai pokiai pas mus čia estrada, tai va. O bet Tauras jis tą labai tą parodo viską, jo kūno kalba labai tokia gaunasi teisinga ir reikalinga. O mūsų amerikiečiai jau antrose rungtynėse, sakykime, rodo
na, tą gynybą, kurią jie turėjo rodyti. Dėl Šako aš nebejojau, priešimdamas, nes jisai buvo tas toks kibus ir turėjo. Dėl Džerio truputėlį reikėjo čia ir pasipikti, ir pasibarti, ir pasišnekėti, kad tu negali čia būti mūsų lyderis vienti taškais. Ir jis prasidėjo dėl to beveik visą trečią kelnį. Ta visą paėmė grįžimą arba tą sustabdėm tą Neptūną, tai visai kitų penkitų galiu Marių Valinską pagirti labai, tai nebuvo to mūsų Jerry Blake'o tuo metu, tai va, o jį išleidau ketvirtam kelny, žinau, kad jisai imsis lyderai, kad jisai turi, na, tikrai super tas situacijas, dar jam, jeigu išvedi tam tikrą situaciją, jis ten gali, na, maudyti bet ką, tai jis tą darė. Tai va, bet jo, jisai antras rungtynės jau nebėra vien tik tai ten, sakykime, mūsų lyderis taškais, bet yra jau lyderis toks, koks turėtų būti lyderis, aš įsivaizduoju, jis tą biškį kitą levelį pakilo. Ir dar vienas greitas klausimas, prieš rungtynės mes, kai kalbėjom tiek važiuodami, tiek jau į eterį, paskui kažkaip toks, sakykime, žemiausiai kabantis vaisius buvo kalbėt, kad Pacevičiaus nėra. Tai Pavelka lieka vienas, tai Kupšui turėtų būti, nu, įspūdingi, sakykim, rungtynės tokios žaidžiama per Kupšą, ten Pavelkos galbūt kažkokios problemos dėl pražangų. Jūs irgi kažkiek taip matėt prieš rungtynės, ar kaip tik galvojat, nujautėt, kad gali būti sunku Mindaugui dėl penketų? Geras klausimas tavo, atvirkščiai prieš rungtynės norėjau, kad žaistų ir naujokas, arba žaistų Pacevičius, ta prasme, nes, nu, Mindaugui, tai kiek Pavelka irgi nedaug, nežinau, kiek jis žaidė minučių, gal ir nemažai, bet tik tai Mindaugą ir gali laikyti, nes Watermanas pikiam popina, arba ten jau nekalbu apie Gailių, tai ten Mindaugui sugaudyti be variantų, tai, bet jisai galbūt išsimušė iš tų vėžių, nežinau, ten gal tą interviu, čia jį pagyrė labai, čia MVP geriausiai varo ir jis taip, nežinau, kažkur truputėlį koncentracija dingo, nu tokius pramės iš pokrepšio, čia ne jisai tiesiog. Per lietokai darė tą viską, tai truputį išsimušęs, labai gaila, nesakau, mes taip pat įdavėm, kaip nekeista, tokiu puolimu. Tai va, bet mes, man dar geriau norėjosi, kad žaistų jie visi, ir, arba naujokas, nes tada tikrai galima buvo išnaudoti ir tą patį mūsų Achmedą ir tą patį Mindaugą žymiai labiau, tai jo reikėjo imti tą, ir jo lab, jie buvo pabėgę ir tokių lengvų penketų netaip lengva mums buvo grįžinėti, tai viskas gerai, kad turėjom laiko, kaip Žalgiris. I will be honest, guys. In my eyes, we won the game. Someone else must see the game very well and see what happened on the game, because I think it's clear. I don't want to say about the free throws that was 38-21. I don't want to say, not only the last 2 minutes, what happened on the last quarter. But guys, we fight, and when you fight and you deserve to win, you need to take what you deserve to win. And today, we didn't take what we deserved to win for some other reasons. I need to check the video, but also all the people that was today here and was on the floor, they need to check the video and they need to see their mistake, because we fight and we didn't take what we deserve. That's it. I don't have any other comment for the game. Būsiu atviras, mes šitas rungtynės laimėjome, deja, kiti žmonės šiek tiek matė kitaip. Tikiuosi, peržiūrėsim video, bet esu įsitikinęs, kad pergalė buvo mūsų. I think not often you see a game where in the fourth, more or less the whole fourth quarter and overtime, I mean, this, let's say, nominal center position and power forward, you played with Gailius and Beručka, or let's say five small guys in general. Maybe you can explain to the fans and to the viewers also your decision to keep Pavelko on the bench and Waterman for a long stretch. Zane started on fourth quarter and he had four fouls. And it was target for them on their offense. And Thomas was the only five. It's not easy for a seven-footer to, when they play with small lineups, the other team. But we controlled the game. We was up until the last minute. But last minute, we can discuss about our mistake. That was clear that we lost our concentration. But to go the game on the last minute to seven, it's something that everyone else must check. And I am enough years as assistant, as a head coach, and maybe this is the second time that I feel this, I have this feeling that, and I would like to, and I say this congratulations, because we didn't deserve this finish of the game, and not for our game, for some other reasons.
Treneris buvo paklaustas apie sprendimą rungtynių gale rungtyniauti be aukštaūgių. Treneris atsakė, kad Tomašui buvo gana sudėtinga varžydis, to parpus Zeinas turėjo 4 pražangas. Jis dar kartą pasikartojo, kad jie nenusipelnė pralaimėti ir jie turėjo būti šių rungtynių galėtojai.